Tai manau, pradėsim truputį jūs šviesti tą temą, kiek kainuoja pradėti driftą nuo nulio, tarkim. Vat jūs pamatėt video, norit pradėti driftint, jūs neišsirenkat kėbulo ir taip toliau. Tai labai trumpai ir labai greitai, tai aš siūlau rinktis E46 jau kėbulą, 36 labiau, nu kaip sakoma, kovingumo atveju taip pat viskas, detalės lyg ir taip pat viskas, tik KM6 jau detalės realiai pigesnės, jau dažniau galima rast ir iš esmės jau praktiškiau imt naujesnį kėbulą. Šitą išbraukiam, dabar toliau. Šią dieną turim ranką žmogį. Trumpai papasakosim apie jo trumpą, bet greitą ir įdomią istoriją, kaip jis, kiek jis sumokėjo, kad pradėt driftin, žodžiu. Tai trumpai, mes turime E46 kompaktą. Čia skaitosi prie FL'as? Jo, taip. Eilinis prie FL'as, visai tvarkingas. Jis buvo nupirktas už 600 eurų su 1.8 varikliu ir variklio defektu. Tai jis buvo automatas, kaip ir minėjo, 1.8, 600 eurų pati mašina. Tokie dealai kiekvieną dieną neišeina, nes šią mašiną buvo su defektu. Čia yra gan geras variantas, kurį išėjo nupirkt. Tai gan pigus, nes KM6 po tiek nevaikšto dažniausiai. Trumpai ir greitai, svapą susigalvoju greitai. Jo, variklį sugalvojau įdėt 2.5 MPM4, grubiai variklis 500 eurų. Nu, čia su pargadavimu, su viskuo. Tada kiti niekučiai, kai shifteris, kurio man reikėjo, būčiau tikrai pasilikęs tokinį, bet tiesiog reikėjo greitai ir po ranka buvo tik tai short shiftas ir teko nupirkti 60 eurų variklio ir dėžės pagalvės, poliuretanas 40 euriukų, važiuoklė priekinė su stabdžių diskais persijungti dar 100 euriukų, nu ir dar tokių smulkmenų, bet nu grubiai plius minus. Tai grubiai mes pasiskaičiavom, kad vat tokia mašina, kokia jinai yra dabar, jau ją sugebėjus porą kartų patestuot, tai vat tokia, kokia dabar yra mašina, kainuoja apie 1400 eurų gavosi. Nepamirškit, kad jum pačiam reikės susisvapinti variklį, kas yra reta, bet labai daug pinigų sutaupo. Reikia turėti žmogų, kuris viską supranta ir jum gali patarti, kad nedarytumėte eilinių klaidų, ką mes kažkiek sugebėjom Pauliui padaryti. Ir išsukimas. Mano. Išsukimą pasidarė jis plius minus taip pat kaip per Norbės video, tai visi žino kaip tai daryt plius minus, bet aš niekada nesiūlau pačiam daryti, nebent turi aplinkų žmonės, kurie supranta, kaip turi išsukimas veikti. Nes pavyzdžiui, Paulius padarė, mes pravažiavom, patvirtinam, kad viskas su jo išsukimu gavosi gerai. Tie, kurie darys pirmą kartą, dažniausiai gaunasi blogai. Ir, o kaip žinot, blogai, jeigu tu ir pats Paulius. Jo, ir kaip žinot, ar blogai gavosi, tai vat, tik tas žmogus, kuris plius minus jau važiavo su geru išsukimu, tau tai gali pasakyti. Jeigu jis neturi tokio žmogaus, aš nesiūlyčiau rizikuoti. Bet Pauliui pasisekė, bet pasisekė iš kelinto karto? Tikrai ne pirmo. Tikrai ne pirmo ir jau ne pirmo mašina, kuriai darytas. Jo. Ir reikia tu atkreipti dėmesį, kad jis ne pirmą dieną virina ir jau tikrai turi ir virinimo patirties. Tai išsukimas tiesiog stebulės, taip pat stebulės reikia pasižiūrėti su, kad būtų, žodžiu, ET tam tikro ratai, kad viskas nesiliestų į lanžeronus. Tai Paulius tiesiog nupirko rastafkes. Toliau važiuoklė. Prieki koilai, ačiū Giedriui labai, iš labai adekvačio kainą tikrai sutarėm. Gale tos pačios koilinės spyruoklės ir reguliatoriais. Gale amortizatoriai standartiniai, bet gyvi, ačiū Aleksui. Ir šiaip ačiū visiems labai daug, nes šiaip už tos pinigus tas mašinas susirink būtų labai sunkiai įmanoma, nes trūko begalės dalykų. Ačiū labai Vovkai, kuris man begalė dalykų. Pradėjo nuo kardano, nu svapo metu, ko reikėjo, ko aš būčiau nepasidaręs greitai, jis viską turėjo po ranka garažį ir tiesiog iš pakampių traukė ir dėjom. Tai tikrai labai dėkingi šitiem žmonėm, nes nu, be jūsų aš dar būčiau krūvę pinigų sumerkęs. Jo, nes toks paprastas dalykas kaip variklio permetimas, tai tau reikia garažo, įrankių, žinojimų ir taip toliau. Trumpai tariant, jeigu turi plius minus pažįstamus, turit Lietuvos drifto bendruomenę Facebook grupėje, tai galit bet kada pasiklausti. Nepamirškit, aišku, kvaili klausimai niekada nelaukiami, kadangi jos galima išgooglint. Ir tada, kai jau parodo, kad jau idėjo darbo ir jums reikia tiesiog patikslinimo, tada daug mėliau jums padės. Tai kaip ir trumpa va, tokia va, apžvalga būtų, kiek pinigų kainuoja pradėti plius minus driftą. Užvirintas reduktorius, bet vėlgi Paulius jį pats virino. Kitam žmogui reikėtų susirasti žmogų arba pažįstamą, kuris jam užvirins. Bet dažniausiai kainos sviruoja tarp 20-30 eurų spėjau. Jis pats be 50 nelyst. Tai ką reikia atkreipti dėmesį, trumpai, kad būtų gyvas kėbulas, gerai apgalvoti, ko reikės svapui, ar ne per daug užstęs ir ar įmanoma jūsų aplinkoje tai padaryti neskausmingai ir ne per brangiai.
o dabar lendam į saloną. Kaip ir minėjo Paulius, papasakok, Pauliau, kodėl čia tai viskas ir ką čia dar darai? Čia vidruk reikėtų termomovą atsisukti kažkada, tai turi pasiruošęs. 32 du raktai, panašus etapas realiai kaip pas man, tik tai čia atvirštinis cilindriukas įeina į ten. Žodžiu, viskas gražiai. Minėjai vairą pakeitį? Jo, šiaip tiesiog dėl patogumo, nes nepatiko tiesiog, negražus buvo. Jo. Norėjau šito. To, ko nei aš, nei Paulius nežinom apie šią mašiną, tai koks buvo prieš tai savininkas, kaip jis važiavo ir šiaip vat, įdomumui mes dabar tą ir padarysim. Tai užsuksim į carvertical.lt ir pažiūrėsim pagal VIN kodą, ką šitos mašinos ataskaita turi mums įdomus parodyti. Kaip minėjau, ne kartą einame į carvertical.lt. Paulius randa savo, nu aišku, nerodysime dokumentų, bet VIN kodą savo, tai yra tas ilgiausia skaičių ir raidžių kombinacija. Įsivedam ją pasižiūrėti. Šiai dienai mums reikia pilnosios ataskaitos, kur pati įdomiausia yra informacija. Čia variklis 1.8, bet 3.16 TI. Tai va turime informaciją, kad 16 metais jis atsirado Lietuvoj. Dar galiojantį techninę apžiūrą, nes 2018 metų 08 mėnesį buvo atliko. Toliau, voktas, nevoktas, tai tikėkime, kad nevoktas. Va, radome informacijos apie ridą, tai va turėjome 2016 metais tokią ridą, tai jinai iš tikrųjų tik 10 tūkstančių kilometrų pravažiavo per lygiai 2 metus, čia yra labai mažai. Tai mes dabar turėtumėm turėti 2.4.5, tai dabar jinai čia turėtų... Čia buvo per techninę apžiūrą. Per techninę apžiūrą, tai čia buvo prieš metus, lygiai metus kažkur. Tai dabar 2.4.9. Su variklio defektu daug stoja, tai čia vat, wow, tai realiai viskas kaip ir pasiteisina, jinai tik 4000 km parvažiavo per šiuos metus. Labai patraukli kaina yra 1000 eurų, tai galiu pasakyti, Paulius visai pigiai ją pasiėmė, kaip už 600 eurų, bet aišku, su variklio defektu. Tikrai įdomios informacijos susižinojom, tai dabar 100% žinom, kad rida yra tikra. Kas kaip ir mum neaktualu, kadangi variklį pakeitėm, bet visada gerai žinot, kadangi kėbos iš esmės būna prižiūrėtas ir nesurudės taip žiauriai. Jeigu ir jūs domina tokia automobilio ataskaita, tai užsukite į carvertical.lt, paliksiu nuorodą video aprašyme, visada užsukite pagal tą linką. Dabar tęsime kitus reikalus, tai linkime Pauliui neužkalt variklio. Ačiū. Bei nepamirškite, užduokit savo klausimus komentarų sekcijoje, į kurią vietą gal labiau reikėtų įsigilinti, nes aš visada prabėgau paviršutiniškai temomis ir žiūriu, kurioje pusėje labiau jums patiko ir kur labiau reiktų įsigilinti, nes man tai kol kas kaip ir viskas aišku, bet tiem, kuriam neaišku, tai kreipiuosi į jūs. O mes šokam į kitą kadrą. Tai mes vėl esam garaže, ko aną kartą nepasakojau po mūsų pasivažinėjimo Klaipėdoje. Tai kodėl man reikėdavo visą užstumų mašiną ir apie tai man sakydavo operacija brolis. Tai yra būtent todėl, kad pas mane numirė spinelė, žodžiu, nesisukinėjo, nieko nedarė. Tai savais būdais į degimą jungdavom ir jinai kažkiek veikdavo. Tai nuvažiavom pas mūko dalis, gavom dar vieną detalę, kurios man reikėjo visada, tai yra telikas. Gavom visą reikalą, kad pasidaryti spinelę, tai dabar čia nesimatys, bet viskas išardyta. Ir žvaizda, žodžiu, toks, kad mes turim dabar išsardę porą šitų. Iš dviejų surinkti vieną. Daug bandysiu, kažką darysiu. Žiūrėsiu, kaip gausiasi, po to pranešiu, ar vapšė kažkas gausi, ar ne. Viską jau surinkau. Tai kaip ir galvojau, tai buvo pas mane, žodžiu, suėjus šitą spinelę, kadangi ją keis tingėjau, tai nes jinai neišsiemė taip lengvai, kai kurios būna jos ten. Pakeičiau visą šitą. Šitas liko senas, tai šito nieko nereikia keisti. Didelis dėkui mūkui. O dabar mes... Didelis dėkui mūko dalys. Didelis dėkui mūko dalys. O mes dabar... Nežinau. Šiandienos kelionė, kai visą prasideda įdomiausiai vietoje, tai yra montaškiai. Šitoj montaškiai, kai visada pasiemu savo padangas ir jas montuoju, tai žiauriai kas patogu, tai dažnai lieka padangų, kurias dabar vat, pasimsim su vartojimui. Tai kaip visada, didelis dėkui. Prikreipėm visai nemažai padangų ir dabar lekiam į 8 aukštą verslo centre Petrašiūnuose pas Limba. Ir pasimsim dar plevelės žibintam, tos mėlynos man pačiam patiko, tai lekiam dabar pasimsim, nes vienas žibintas dužo ir man kaip tik dabar jis vėl reikia. Tai dabar lekiam pasim kūro, pasiruošt mašiną ir lėksim dragūnai versus drifteriai, parodysim, kas sandėlis gali. Jūs bandys šitą plevelę ir pasąją klijuoti, turėkit omeny, kad čia viskas atrodo ne taip fainai, bet kai nuvaukiu šitą apsauginę plevelę, tada tikra spalva atsiranda. Tai dabar greitai šitą lempą apklijuoju, be feno klijuoju, tai tikriausiai ilgai nelaikys, bet nieko. Nusirebalino, tu turėtų laikyt, žodžiu, mašiną nuvažiuojam, nuplaunam ir jau galim judėti kačerginį nemuno žiedą.
Tai šiandien yra trečiadienis, mes atvažiavom į Nemuno žiedą, rengiamą dragūnų vakarą, kuriame pakvietė drifterius apsilankyti. Tai tie drifteriai yra Suboski Instagram'e, Loverys Instagram'e, Simonas Ivanovas, El Pacho, nežinau, pažymėsiu, Andrius Špakis. Pradžiai sustatysim jaučiu prieš 3 litrį. Jis parodė, kas bus man. Tai ką turim dabar iš setupų? Tai šita paruoštas automobilis. Limpa lipdukai jau paruošė lipdukus šitam automobiliui, tai lieka jos užlipdyti, ko ir užsimsiu artimiausią savaitę. Tu su 15 lėksi? 16.05, nu aš pasiruošęs. O kur stilius? Tau 17 reikia. Pas voverį 10.5 jod, man atrodo. Pas mane visiškas šrotas, kurio visiškai nėra. Ten stovi voverys. Tai ko nuo karto nerodžiau, ką voverys pridarė, tai biški stumtelėjo mane, nes aš paskutiniam trasoj daly, kur sulėtėjimas buvo, tai vadam sulėtėjime voverys mane biški dukstelėjo ir gavosi taip, kad čia įlenkė duris. Tai šitas viskas turėtų nusivalyti, parašysim limpai lipdukam, kad mum dar tokią pačią detalę iš ploteriotų, tai realiai čia viskas gražiai susitvarkys, viskas bus good. Pora žodžių. Nekeičia faktų, kad čia šrotas ir jis nevažiuoja visai. Toj tai pamatysim ir toj tai įrodysim. Šiaip jo, aš pakės visada gražiai būna pasidarę. Lempas nepajungtas, mano. Savo chodų važiuoja, lempas nepajungtas. Nakties baigė daryti. Šiaip jo, kažką čia dieną užsibuvom gražią, tai mašiną šitą ruošim. Vėlokai baigėsi visas ruošimas. Taip švelniai, tada antrą, vėl tas pats galvoj, ką aš čia darau, užmynio virvėlė. Tai žodžiu, Oskarui labai velia. Ir Andrius minėjo, kad skibimo sunku suras, nes paprastos gatvinės padangos arba šrotas, jis jaučia net senas, ne? Aišku, senas, jaučiu kokių tik penktų, du trečių tam tarpe. Davai, dedant 17, man atrodo, tas naujesnis vis tiek. Gerai. Padėsiu. Tai dabar pabandysim uždėt 17, truputį naujesnės ten padangos turėtų būti. Nu, ne naujos, bet apynaujos. Taip po ne 18 metų? Taip po virš 10. What? Tos padangos sukibimo yra. Penktų metų, bet nurabinto jaučiu nesimu. Jaučiu senu, vapšė, ten... Penktų metų. Padangai 14 metų. 2005 metų padangas pasiemė. Aš čia vienintelis, ant 18 metų pasinės jaučiu savaitę. Tai dabar koks veiksmų planas, tai yra turim gale voverį. Bandysim prieš voverio 141 kW dupusinį KM6 motorą sustatyti. Tai primenu, pas mane yra 2.3, 125 plus modifikacijos, tai realiai 140. Tai aš, Andrius ir voverys plus minus panašius kilovatus turim. Voverys kažkur dingo, nematau jo. Piso. Tai dabar jau galiu ramę sąžinę paleisti Oskarą, bandysim su kom nors kitu sustatyti ir žiūrėsim, kas gausis. Tu realiai greičiau suvažiavai, tik tai startas tavo buvo pramiegotas. Pradėlis jau starto. Šiaip būtum atpikti. Startuoti reikia jau prie geltonos lemputės startuoji ir tas su žalia labai gražiai pajodė. Bet už tai drifto šerifą atpisam. Ben kažką. Tai kad turėtumėt omeny, čia yra veslėgiai paprasti, ar kaip jie skaito, semislikai? Veslėgiai semislikai ir 0,8 bar, o kad turėtumėt omeny, tai aš iš kojos galiu jas įspausti. Čia tau ne tavo šrotas. Tai va, atrodo, man pasivažinėjom visai smagiai. Nieko nesulaužėm, kas yra svarbiausia. Tai tik ką važiavom prieš 2.8 Pauliuko kompaktėlį. Tai žodžiu, antras važiavimas. Bandysim antrą važiavimą važiuoti ir žiūrėsim, kas iš dviejų važiavimo laimės. Su voverę nestatysim, nes jis vapšė 8 važiuoja. Tai nesąmonė. Tai net neapsimoka statyti, nes aš važiuoju vos 10. Va! Neįmet į bėgio, ar kas yra? I got the truth and they need it. What's up, y'all?
just talking and all that thing like you wanted, bro, you fuck the